Iškritus pirmajam sniegui, metas pradėti rinkti atsargas žiemai. Šiam svarbiam darbui atlikti kiekvienas turi savo metodą. O susidūrus su priešu, visada galima pasikliauti draugais. Tačiau, kai sąjungininkas įsiunčiamas į tolimą salą, lieka tik viena išeitis – surinkti svajonių komandą. Naujas pasaulis, naujos pažintys, nauji pavojai. Ar gelbėjimo komanda spės laiku? Didžioji skruzdėlyčių karalystė 2. Kinuose nuo vasario 15 dienos.